susipažinkite, tai Žitkus, kuris labai nelaimingas ir nepatenkintas gyvenimu, nes jam trūksta vitamino E. Atsiprašau, vitamino E. Kas galėtų jam padėti? Gal Vaidotas, kuris, kaip matote, labai dažnai šypsosi ir juokiasi, nes jis žino, kad juokas prailgina gyvenimą bei pagamina didžiulį kiekį vitamino E, taip reikalingo gerai nuotaikai ir savijautai. Be to, juokas užkrečiamas. Pasikrauk savo juoko baterijas ir tu, bei pasipildyk vitamino E atsargas Keistuolių teatro kūrybiškumo stovykloje.